Ar nebūna taip, kad atsidusę pagalvojate, kažin, kodėl taip prastai jaučiuosi? Šąla rankos ir pėdos, nors šiltai rengiatės. Kyla nepagristas nerimas. Jaučiatės sudirgę, nuolat pavargę, sunkiai kylate rytais. Žarnynas būna sutrikęs, o ir tas rėmuo griaužia. Šių ir dar kitokių negalavimų priežastis, pasak šeimos gydytojo Gintaro Urbono, gali glūdėti ne vienoje ligoje, o bendroje organizmo būklėje, kurią nusako paslaptingasis rodmuo, žymimas 2 raidėm – pH. pH, paprastai kalbant, tai yra rodiklis, rodantis bet kokios terpės rūgštingumą arba šarmingumą. Tai yra vandenilio jonų ir OH, tai yra rūgštinių vandenilio jonų ir OH šarminių jonų santykis iš tikrųjų. Ir kada pH yra 7, tai laikoma, kad tas tirpalas ar vanduo ar kažkas, kas bebūtų, yra neutralus. Jeigu yra mažiau 7, tai yra rūgštėjimo pusė ir jau ten žemiausias, didžiausias rūgštingumas yra 0. Ir aukštyn einant, tai bus šarmėjimo link. Bet iš esmės tas pH organizme yra labai svarbus, todėl kad tik tai prie jo tinkamai vyksta vidiniai mūsų metabolizmo procesai. Ir dėja, bet mūsų civilizaciniai erdvėj mes labai daug ką darom neteisingai. Mes neteisingai maitinamės, mes mažai judam, mes patiriam daug streso ir panašiai. O dar paskui prisideda ir lėtinės ligos, prisideda vaistų vartojimas. Ir tam, kad vyktų organizme visos cheminės reakcijos, medžiagų apykaita ir panašiai, reikia 2 dalykų. Reikia vienas dalykas vandens, reikia kitas dalykas, kad ten tas pH terpė, rūgštingumo, šarmingumo santykis būtų daugiau mažiau pastovus. Visgi, tokia subalansuota būsena dar vadinama homeostaze. Išlaikyti šių dienų įvykių fone vis sudėtingiau. Ta pastebi ir ilgametė sveikatos laidų vedėja, 3-ojo amžiaus universiteto lektorė Irena Pivoriūnienė, kurią sutikome viename iš barų, priklausančių Lietuvoje unikaliam salotų barų tinklui. Kas yra labai akcentuojama šiais laikais, kai mes gyvename tikrai gana sudėtingą laikotarpį, visas pasaulis, įtampos ir stresų pilna. Stresai taip pat rūgština organizmą. Mes puikiai žinome apie širdies ir kraujagyslių ligas, kad jų didelis priešas yra mūsų širdelių ir kraujagyslių, būtent cholesterolis. Pasirodo, šarminis organizmas žymiai lengviau išsivaduoja iš per didelio cholesterolio kiekio. Taip pat žmonėms sergantiems diabetu labai svarbu yra, kad būtų kuo daugiau šarminis, o ne rūgštinis organizmas. Be abejo, ir gyvenimas, ir metai, ir paso duomenys, visa tai, kas yra greta mūsų, vis tiek apsunkina mūsų gyvenimą. Pavyzdys. Jeigu mes pastoviai valgom per daug kalorijų, pastoviai valgom per daug angliavandenių, pastoviai jaučiam stresą, dar sergam kokiam nors lėtiniam ligom ir panašiai, visi šitie procesai, jie, linkę padidinti taip vadinamą oksidacinį stresą, palaikyti tokią lėtinę uždegiminę reakciją ir panašiai. Reikia kuo greičiau atstatyti tuos šarmų rūgščių balansus. Apie tai, kaip yra svarbi pusiausvyra šarminio ir rūgštinio procesų vykstančių organizme, aš jau girdėjau savo moksluose, Vilniaus universiteto medicinos fakultete, per fiziologijos studijas, turėjau labai puikų dėstytoją Juršą, kuris visada sakydavo, kad tie žmonės, kurių organizme dominuoja rūgštys, yra surūgę. Surūgę, piktesni ir zlesni, blogiau miega, blogiau valgo ir taip toliau. Staiga pajutau, kad ir aš žiūriu, kad jau ir aš ir greičiau nuvargstu, ir greičiau ir zlesnė pasidariau, ir galvoju, Dieve, gal ir aš jau surūgau. Tada pradėjau domėtis, kur atrasti tas visas medžiagas, tais procesais, kurie vyksta vandenyje, kad jis būtų šarminis. Lietuvoje lygiai prieš 30 mečius užgimė verslas, atvėręs kelią kiekvienoje šeimoje turėti galimybę pasigaminti šarminio vandens. Idėja verslininkui Vytautui Krioviai kilo tada, kai po neatsargaus šuolio į vandenį jis susižalojo kaklo slankstelius ir prarado galimybę judėti. Kaip pasakoja šiandien įmonei kartu su vyru ir vaikais vadovaujanti jo dukra Inga Trebuišienė. Kai nuo bulėjimo pradėjo vertis negyjančios žaizdos, ieškodama pagalbos, šeima išgirdo apie elektrolizės metodų apdorotą vandenį, kuris žaizdas dezinfekuoja bei skatina atsinaujinti ląsteles. Pasveikęs, Vytautas pasižadėjo sukurti ir gaminti vandenį jonizuojančius prietaisus, kad jie taptų prieinami visiems.
Šarminį vandenį paprastai galima pasidaryti, bet jonizuoto dėja ne. Ir čia mes jau turime turėti būtinai namuose vandens jonizatorių, nes elektrolizei yra reikalinga elektra ir 2 elektrodai, kuris vienas stumia, o kitas traukia. Ir taip į vieną pusę pereina visi šarminiai elementai, į kitą pusę pereina visi rūgštiniai elementai. Ir štai, žiūrėkim, turim paprastą eksperimentą. Aš paimu iš parduotuvės nupirktus pomidoriukus, sudedu juos į skaidrę stiklinę ir atitinkamai vieną stiklinę užpilsiu šarminiu vandeniu, kitą stiklinę užpilsiu paprasto vandentiekio vandeniu. Ką mes ir padarom? Čia yra vandentiekio vanduo. O čia mes turime jau pasidarytą šitame prietaise jonizuotą šarminį vandenį. Ir mes užpilsime tiesiog ir pasižiūrėsime, kas jame vyksta. Ir žiūrėkim, ką mes turim. Mes turime paprastame vandenyje ir mes turime šarminėme vandenyje plautus pomidoriukus. Pažiūrėkit, aš užtrukau tik 15 sekundžių, o spalva kalba pati už save, nes chemijos nebėra. Kas iš mūsų nenori turėti namuose tokio daikto, kuris neštų sveikatą, gerą vandenį, kurį reikia gerti? Aš ir mano visa šeima, visi turim burbuliukus ir visi vartojam šarminį vandenį. Nes tai atrodo taip paprasta, pasigaminai šarminį vandenį ir tiesiog jį ir geri. Kalbėkime atvirai, visi esam šiek tiek tinginiukai. Netgi tą šarminį vandenį pasigaminti irgi kai kam atrodo labai sudėtinga. Būna ir man tokių nuodėmių. Ir aš jau pradedu jausti virškinimo sutrikimus, jau dirglumas padidintas yra. Ir vėl grįžtu prie to šarminio vandens. Ir tada vėl gyvenimas nebe toks rūgštus. Šarminis vanduo arba šarminiai produktai, jie padeda bent jau geriau pasijausti, padeda sumažinti tą nuolatinį dirginimą ir uždegimo skatinimą. Kada yra nutukimas, kada yra oksidacinis stresas, šitais atvejais visada tas rūgščių šarmų balanso palaikymas yra svarbu. Vieną netgi tokią mintį radau vienoje knygoje parašyta, kad šarminio jonizuoto vandens atradimą ten galima prilyginti vos ne Flemingo antibiotikų atradimui. Augant šarminio vandens poreikiui, o juk dar 20-ame amžiuje, 7-ame dešimtmetyje buvo pastebėtos gydomosios jonizuoto vandens savybės. Net 5 didžiuosiuose šalies miestuose atsidarė firminės vandens jonizatorių parduotuvės. Duris atvėrė jau 8 salotų baras. Kodėl aš esu frašpostė? Todėl būtent čia aš visada gaunu maisto produktus, kurie šarmina organizmą. Gaunam šarminį vandenį, kuris visada yra čia ir aš visada jį geriu. Čia yra salotos, kuriuose yra būtent pagamintos iš būtent šarminančių produktų. Ir be to čia yra gerumas, kuris sklinda iš kiekvienos porcijos, sklinda iš vadovės Ingos Tribuišienės, kuri yra žinoma savo labdarom. Nebejoju, kad prisimenama COVID epidemija. Ir aš sužinau, būdama ligoninėje, kad būtent Frišpostas kiekvieną dieną veža į Vilniaus universiteto ligoninę Santaros klinikos infekcinių ligų skyrių, veža ligoninėms ir personalui didžiulės porcijas būtent šarminančių salotų. Noras dalintis ir į pasaulį pažiūrėti kitomis akimis mums visiems yra privalu. Žmogus gerdamas šarminį vandenį, jisai tampa pozityvus. Mano energijos užtaisas, mano tikėjimas ir noras, kad pasaulis taptų geresnis, kad mes vieni kitiems negailėtumėme gero žodžio, tai tikriausiai yra tai, kas mane veda, kuo aš labai tikiu, ir dalintis, aš manau, mums kiekvienam yra privalu. Kartu mes patys galim savo padėti, kad išvengti tų baisių ligų, o jų yra tikrai daug. Ir gerti tiesiog visą, kad šarminis vanduo būtų greta mūsų. Man labai patinka daryti tą šarminį vandenį, šiek tiek įspausti citrinos ir diena jau prasideda nerūgšti. Gerai jausitės, jeigu kasdien organizmą aprūpinsite šarminiu maistu ir vandeniu. Prisilaikysite dienos režimo 8+8+8. Natūraliais būdais valdysite stresą. Darysite gerus darbus, skirsite dėmesio savo teigiamos aplinkos kūrimui.